Sveiki, mano brangieji, na kągi, atėjo ta diena, kai pasižiūrėsime, kas jūsų laukia detaliai 2025 metais. Tai reiškia, apžvelgsime nuo sausio iki gruodžio kiekvieną mėnesį pagrindinius įvykius, bei paanalizuosime energetiką 2025 metais jūsų emocinės būsenos, asmeninių santykių su šeimos nariais, draugais, finansinę padėtį, karjeros savirealizacijos galimybes ir taip pat ištrauksime jums vieną patarimą metams bei vieną praktiką, kuri padės pakelti vibracijas į aukštesnį lygį. Tai prognozė bus ilga, tad kviečiu pasidaryti kavos arbatos, patogiai įsitaisyti ir kartu su manimi žvilgtelti į jūsų 2025 metus. Taip pat nepamirškite pasidalinti šio vaizdo įrašu su kitais astrologijos, tarologijos mylėtojais, kuriems būtų įdomu pasižiūrėti jų 2025 metus. Ir būsiu labai dėkinga, jeigu paspausite patinka mygtuką, bei lauksiu jūsų atgalinio ryšio komentaruose. Jums tai nieko nekainuoja, o man labai daug reiškia. Ir jeigu dar nesate užsiprenumeravę šio kanalo, tai skatinu tai padaryti ir prisijungti prie mūsų šiltos, draugiškos bendruomenės. Kanale rasite prognozes savo zodiako ženklui kiekvienam mėnesiui, bei įvairių išsirinkortą prognozių, kurios turėtų jums padėti pažinti save geriau ir nukreipti tinkamą linkme. Taip pat visada drąsiai galite siūlyti savo temas išsirinkortą prognozėms, nes man labai svarbu, kad jums vaizdo įrašai būtų aktualūs ir padėtų įnešti aiškumo į jūsų dabartinę gyvenimo situaciją. Kaip visada noriu priminti, kad šias prognozes, kaip ir mėnesinės prognozes, taip ir metinės prognozes, reikia žiūrėti pagal 3 zodiako ženklus, tai yra jūsų Saulės pozicija, jūsų ascendento pozicija ir jūsų Mėnulio pozicija. Kažkam tai bus 3 skirtingi zodiako ženklai, pas kažką tai bus 2 skirtingi, o pas kažką tai bus 1. Labai priklauso nuo jūsų gimimo datos. Kaip susižinoti savo šias 3 pozicijas, rasite aprašyme po šio vaizdo įrašu. Ten yra įdėta nuoroda į 4 minučių vaizdo įrašą, kuriame detaliai paaiškinu, ką ir kaip reikia daryti. Na ir vis dėlto, kam reikia žiūrėti pagal tos 3 zodiako ženklus, kad jūs gautumėt pilnesnį, detalesnį vaizdą. Pagal jūsų Saulės zodiako ženklą galbūt fokusas 2025 metais eis į finansinę sritį, pagal ascendentą galbūt prisidės kažkokie tais asmeniniai santykiai. Taip, kad gauti kuo detalesnę prognozę, visada siūlau žiūrėti pagal 3 zodiako ženklus. Na ir šiek tiek trumpai norėčiau dar jums papasakoti apie retrogradinę Venerą ir Merkurijų. Tai yra laikotarpiai, kai planetos juda atgal. Tie laikotarpiai nėra sėkmingi naujiems darbams, naujiems santykiams. Tai kadangi manau, kad tarp jūsų bus tų, kurie jau gana stipriai susiplanavę savo 25 metus arba greitų metų tai padarys, tai labai noriu jūs informuoti, kad kitais metais išvengtumėte nemalonių situacijų, nesusipratimų ten, kur įmanoma, taip. Kažkas tiki astrologiją, kažkas ne, bet kaip visada sakau, sulyginu situaciją su orų prognoze. Galite orų prognozės nežiūrėti ir blogiausia, kas nutiks, greičiausiai tiesiog sušlapsite. Bet visai neblogai būtų pasižiūrėti orų prognozę, pasiimti skėtį ir išvengti papildomų nesklandumų, taip? Na, o jeigu ta diena jums yra kažkuom svarbi, pavyzdžiui, darbo pokalbis, tai manau tikrai daugelis žiūrėtų orų prognozę, taip, ir pasiruoštų tai dienai pilnai. Tai manau, kad kiekvienas turės 25 metais kažkokių tai svarbių gyvenimo įvykių, naujas darbas, šeimos kūrimas, vedybos, skyrybos, teisiniai reikalai, aplikacijos studijoms. Todėl norint, kad šios situacijos praeitų kuo sklandžiau, siūlau atkreipti dėmesį būtent į tas datas, kurias tuoj jums pasakysiu. Pradėkime nuo Veneros. Venera retrogradinė šiais metais bus 1 kartą, nuo kovo 2 dienos iki balandžio 13 dienos.
Kadangi Venera pas mus atsakinga, kaip jau sakiau, už finansus, meilę ir grožį, tai reiškia, tuo metu jokių būdų neorganizuokite vestuvių. Tam laikotarpiui pamirškite visas grožio procedūras, operacijas, injekcijas, lazerius. Operacijos gali būti nesėkmingos arba rezultatas bus netoks, kokio jūs tikėjotės. Retrogradinė Venera mus verčia pakeisti savo skonį tam laikotarpiui, bet kai po to Venera vėl pradės judėti pirmyn, jūs suprasite, kad paskubėjote ir skonis jūsų jau nebe toks, koks buvo. Na ir kadangi Venera atsakinga pas mus už finansus, tai pamirškite tam laikotarpiui investavimą ir apskritai visus naujus kažkokius tai piniginius reikalus. Tuo metu emocijos bus užaštrėjusios, o logika dings ir jūsų sprendimai gali būti absoliučiai neracionalūs ir paremti emocijom, o ne logika ir detaliais skaičiavimais. Tai kas planuojate vestuves, pabandykite jas suorganizuoti iki kovo 1 dienos arba bent jau palaukite balandžio 15 dienos. Taipogi retrogradinės Veneros periodu jokių būdų neįsigykite jokių brangių pirkinių, kaip būstas, automobilis, kaip ir sakiau, tiek jūsų skonis pasikeis vėliau, tiek tokie investiciniai sprendimai nebus logiški ilguoju laikotarpiu, taip. Dabar kalbant apie retrogradinį Merkurijų, tai kas mane sekate iš seniau, žinote, kad aš visada mėnesinėse prognozėse būtinai paminiu, jeigu ateina pas mus retrogradinis Merkurijus, bei pristatau, ką reikia daryti, ko geriau nedaryti. Tai mėnesinių prognozių metu aš apžvelgsiu detaliau, ką daryti, ko nedaryti. Bet ką dabar jums svarbu žinoti, tai Merkurijus pas mus yra komunikacijos planeta, atsakinga būtent už dokumentus, komunikaciją tarp žmonių ir už visą įrangą, kurią mes naudojamės, elektroniką. Ko negalima daryti per retrogradinį Merkurijų? Apskritai yra labai sunku susikalbėti su žmonėmis. Vienas pamiršta kažką pasakyti pilnai, kitas neperklausia ir galiausiai supranta mintį visiškai kitaip, taip kaip tas žmogus tikrai nenorėjo pasakyti. Jeigu turėsite kelionės gali būti atidėtos, atšauktos. Keliauti yra gerai tik tais į vietas, kuriuose jūs buvote kažkada tais anksčiau. Jeigu tai bus kelionės į absoliučiai naujas vietas, siūlau atidėti tas keliones, jeigu negalite atidėti. 10 kartų pasitikrinkite visas datas, ar tikrai nusipirkote tinkamoms datoms bilietus, ar tikrai tas mėnesis, ar tikrai ta diena. Jeigu jungiamieji skrydžiai ar neprasilenkia, ar tikrai geras viešbutis, ar nebus jokių apgaulių, ar tikrai galima pasitikėti tą įstaigą. Būtinai pasižiūrėkite kelis kartus, ar pasiėmėte visus svarbius dokumentus, pasą, bilietą, nes žmonės tampa labai neatidus ir dėl to gali kilti visokiausių nesusipratimų. Operacijos. Jokių būdų nedarome operacijų, nebent tai yra skubios operacijos, taip, gyvybės ir mirties klausimas tuomet žinoma, bet planuotos operacijos perkeliame kitiems laikotarpiams, nes daktarai taipogi tampa neatidus. Grožio procedūros taipogi nerizikuokite, nes vėlgi gydytojai neatidus, padidėja rizika klaidų. Nepirkite jokių elektroninių prietaisų. Prietaisai nupirkti per retrogradinį Merkurijų dažniausiai būna labai greitai sugendantys arba pasibaigus retrogradiniam Merkurijui jūsų nuomonė pasikeičia ir jūs galvojate, kad vis dėlto ne tą prietaisą įsigijote, kuris jums būtų tikrai naudingas. Retrogradinis Merkurijus yra puikus taisymams, grįžimui atgal, pertvarkymui kažko. Tai reiškia puikus laikas, pavyzdžiui, peržvelgti savo drabužių spintą, atrūšiuoti reikalingus daiktus nuo nereikalingų, sugrįžti į senas vietas, kur anksčiau buvote. Skirti laiko poilsiui, ramybei. Viskas, kas susijęs su dokumentų sutarčių pasirašymu, dokumentų aplikavimu kažkur tais, dokumentų pateikimo dėl gyvenimo kažkur tais užsienyje leidimo, visus šitus reikalus nukelkite.
Ir dabar apie datas, kada vis dėlto tas retrogradinis Merkurijus pas mus bus, tai jisai bus 3 kartus, dažniausiai taip ir būna, kad 3 kartus per metus mes turime retrogradinį Merkurijų. Pirmasis kartas bus nuo kovo 15 dienos iki balandžio 7. Bet problema su Merkurijum yra tokia, kad jisai turi savo tokį šešėlinį retrogradinį periodą, tai reiškia visos tos kliurkos, visi tie netikėtumai jaučiasi 2 savaitės iki retrogradinio periodo, maždaug apytiksliai, ir 2 savaitės po retrogradinio periodo. Tai reiškia, jeigu Merkurijus bus retrogradinis nuo kovo 15 iki balandžio 7, tai realiai jūs turite susilaikyti nuo visų naujų projektų jau nuo kovo 1 iki balandžio 21. Tuomet kitas periodas nuo Liepos 18 iki rugpjūčio 11, bet vėlgi pasiemame porą savaičių prieš retrogradinį periodą ir porą savaičių po, tai taip grubiai jau nerekomenduoju nieko naujo imtis nuo Liepos 4 iki rugpjūčio 25. Tai kas turėsite vasarą keliones, tai arba tuo laikotarpiu keliaukite į vietas, kuriuose buvote anksčiau, arba jau apsišarvuokite kantrybę, nes gali tekti ir daugiau pinigų išleisti, nes netikėtai, kaip sakiau, ar skrydžiai atsišauks, ar viešbutis bus nepatogus, taip, jau tokiais periodais reikia labiau pasiruošti kelioniai. Ir trečiasis pas mus periodas bus nuo lapkričio 9 iki 29. Ir pridėjus dar tas porą savaičių, tai gaunasi, kad nuo spalio 26 iki gruodžio 13 dienos vėlgi susilaikome nuo visų naujų dalykų. Ir dovanas artimiesiems kalėdoms perkam nuo gruodžio 13 dienos. Jeigu kažką nupirksite būtent retrogradinio Merkurijaus periodu, kiek mano praktika rodo, tai dažniausiai tos dovanos nebus naudojamos žmogaus. Tai tiesiog pasaugokite savo pinigus ir bereikalingai jų neišmeskite. Arba tuomet jau pradėkite rūpintis kalėdiniam dovanom spalio mėnesį. Tai tokie atrodo gana ilgi periodai, taip kai mes iškrentame iš gyvenimo, bet nėra tas retrogradinis Merkurijus toks baisus, kai vis dėlto žinai, ką galima daryti, ko negalima daryti, ir kai esi mentaliai pasiruošęs, kad gali būti nesklandumų, tai net ramiau žiūri visas tas situacijas ir supranti, kad nieko negali pakeisti, kol retrogradinis Merkurijus visus veiks ir visų atidumas dings. Tiesiog turi pabandyti atsipalaiduoti ir žiūrėti į tuos nesklandumus paprasčiau. Tai kągi, tiek būtų iš astrologinės pusės, o dabar pereikime prie tarologinės pusės. Dvyniai. Kas laukia dvynių 2025 metų sausio mėnesį? Pagrindinis įvykis dvyniams 25 metų sausio mėnesį. Dvynių emocinė būsena 2025-aisiais, pagrindinė energetika dvynių emocinės būsenos. Dvynių asmeniniai santykiai 2025 metais. Dvynių asmeniniai santykiai 2025 metais, pagrindinė energetika. Dvynių santykiai su šeima, artimais draugais, bendraminčiais 2025 metais. Kokia bus pagrindinė energetika? Dvynių finansinė padėtis 25 metais.
Kokia pagrindinė energetika finansinės situacijos dvyniams 2025? Dvynių karjeros galimybės, savirealizacijos galimybės 2025. Pagrindinė energetika karjerai, savirealizacijai 2025. Patarimas dvyniams iš visatos jų 2025 metams. Patarimas dvyniams. Bei kokią praktiką turi užsiimti dvyniai 2025 metais, kad pakeltų savo vibracijas į aukštesnį lygį. Kokia praktika bus naudingiausia dvyniams. Na kągi dvyniai, pažiūrėkime jūsų emocinę būseną 2025 metais iškrito kardų 10. Kardų 10 yra rezultato korta, pabaigto gyvenimo skyriaus korta, kai supranti, kad nebebus daugiau taip, kaip buvo iki tol. Nors jums neiškrito daug didžiųjų arkanų, ne per daugiausiai, sakykime, bet jums iškrito daug galutinio rezultato kortų, tai reiškia, kad bus kažkokie tais transformaciniai pokyčiai pas jūs 25 metais ir jūs pradėsite švarų etapą savo gyvenime. Kažkokie tokie stipresni globalūs pokyčiai laukia, kaip sakykime, galbūt savo verslo kūrimas, galbūt persikraustimas gyventi su mylimuoju, galbūt šalies pakeitimas, galbūt savo profesijos pakeitimas absoliučiai savo srities, galbūt motinystė, galbūt išėjimas į pensiją, visi tokie pokyčiai, kurie stipriau mus paveikia, taip ir pakeičia mūsų bendraminčių ratą, taip, mūsų aplinką, mūsų rutiną. Jūs galite net pajausti tą tokią ramybę, kad, pagaliau visa tai pasibaigia. Pagaliau aš galiu atversti naują puslapį, aš taip sunkiai link to ėjau, kad tai pasibaigtų, ar kad tai įvyktų ir pagaliau galėsiu kurti kažką naujo. Tai šitie metai bus pas jūs arba pabaigų, arba naujų pradžių. Kažkuriuose srityse tai gali būti, kad dėsite paskutinius taškus, kažkuriuose srityse jau galėsite žengti į naują etapą, taip. Plus pas jūs iš visos prognozės jaučiasi tokia ramybė. Jūs kažkaip nelabai bijote tų naujų pradžių. Toks jausmas, kad jūs jų laukiate. Jeigu ir bijojote, tai ta baimė buvo prieš tai, taip, galvoje vis sukote, kaip čia bus, o dabar jūs pilnai jau esate pasiruošę, jau net mentaliai subrendę ir jūs tik laukiate, kada tai galėsite pradėti, taip. Absoliučiai su ramia širdimi, su šaltu protu jūs einate į naujus vandenis, nes net šioje iliustracijoje matome, kokia mergina yra rami, taip. Ir jums dar kartą pasikartos ta korta ir panaši energetika. Toks jausmas, kad jūs jau seniai susitaikėt, kad tai ateis į pabaigą kažkas tai taip. Ir apskritai pagal šią kortą visada sakoma, kad nežiūrėkite atgal, taip kaip buvo nebebus, jūs turite susitaikyti, kad nebeprikelsite tos situacijos, kad tai yra praeita pamoka. Dabar jūs turite atversti naują gyvenimo puslapį. Ir jums tai labai puikiai seksis. Tuomet jūsų asmeniniam santykiam 25 metais gražesnės kortos tikriausiai ir būt negalėjo, jums iškrito Saulės korta. Didysis arkanas pats pozityviausias, Saulė yra puikiai asmeniniam santykiam, jūs galite džiaugtis labai stipriai, santykiai bus ta gyvenimo sfera, kuri jūs džiugins, kuri jūs padrąsins, kuri jūs nuramins, kai jums reikės. Jeigu esate santykiuose, tie santykiai vystysis puikiai, jūs jausite pilną harmoniją būdami juose. Jeigu santykių neturite, gali atkeliauti kažkokios tai naujos pažintys. Saulė yra matoma, taip. Tai reiškia, jūs galite būti daugiau pastebėti 25 metais. Jūs žmonės atkreips dėmesį, ypatingai jūsų charizmą, pozityvumas gali atkreipti dėmesį, tai būtinai, kas liečia santykius, jeigu esate vieniši,
ir norite pritraukti partnerį, tai labai svarbu save programuoti pozityvui, taip. Kiekvieną dieną stengtis mąstyti pozityviai, kiekvieną dieną rasti galimybę kuom pasidžiaugti ir prie tokios jūsų energetikos tikrai prisitrauks partneris. Taipogi ši korta yra vaikų korta. Tai kas esate santykiuose, ilgalaikiuose santykiuose, galbūt jau ir turėsite naują etapą, taip, ir planuosite vaikelį. Bet kai iškrenta Saulės korta, tai apskritai nesvarbu kokia gyvenimo sritis, jinai yra labai puiki, labai pozityvi, taip, ir plus didysis arkanas, tai reiškia, kad jūsų fokusas eis į santykius 25 metais ir kad jūs džiaugsitės tuo, kas vyksta jūsų santykiuose. Toliau santykiai su šeimos nariais, bendraminčiais. Ir artimais draugais. Jums iškrito ta pati korta, kardų 10, kaip ir asmeniniai būsenai. Ką tai reiškia? Vėlgi kažkokios tai pabaigos, etapų užsidarimas. Tai reiškia, ta jūsų emocinė būsena bus artimai susijusi su tuo, kas vyks jūsų būtent šitame artimųjų rate, šeimos rate, bendraminčių rate. Ir tos pabaigos gali būti su jais. Tai reiškia, galbūt pasikeičia jūsų profesija, darbo vieta. Ir automatiškai dėl to keičiasi bendravimas su šeimos nariais, su draugais, su bendraminčiais, taip. Kažkokios tai pabaigos. Su kažkuo jūsų santykiai gali negrįžtamai pasikeisti 25 metais, būtent dėl to, kaip jūsų gyvenimas keičiasi, taip, tie nauji lapai jūsų gyvenime, nauji etapai turės didelis įtakos būtent ir tam, kas vyksta su jūsų šeima ir artimaisiais draugais, bendraminčiais. Bet pabaigos taipogi reiškia ir naujas pradžias, taip, kažką mes užbaigiam ir į tą vietą atkeliauja kažkas tai naujo. Tai turite susitaikyti, kad jeigu kažkokie tais bendraminčiai draugai atkris, tai reiškia, taip turėjo būti, reiškia, jų nebeturi būti 25 metais jūsų gyvenime. Reiškia, jūs turite padaryti vietos svarbesniem naujom pažintim, taip. Galbūt retesnis bendravimas su šeimos nariais, ypatingai jeigu kažkokiu tais būdu atsiskirsite nuo jų, taip. Pavyzdžiui, daug laiko skirsite savo darbui ar iškeliausite į kažkokią kitą šalį, kitą miestą, išsikraustysite iš šeimos būsto. Tai tokie dalykai darys stiprią įtaką būtent jūsų artimam draugų ir šeimos ratui 25 metais. Bet tai yra labai puikios kortos, tai reiškia būtent, kad keisis kažkas jūsų gyvenime, taip, jūsų gyvenimas bus įdomus, jūs turėsite ką patyrinėti, kad ir kaip mums būtų baisu išeiti iš savo komforto zonos, bet kai gyvenimas užsistovi per ilgą laiką, tai irgi tikrai džiaugsmo nebelieka, taip. Ir jūsų piniginiai situacijai jums iškrito didysis arkanas pasaulis. Vėlgi, ką sako pasaulis? Pasaulio kortos susijusi su užsieniu, su verslo partneriais iš užsienio, su socialiniais tinklais, internetu, taip. Tai gali būti, kad jūsų darbas bus susijęs kažkokiu tais būdu su užsieniečiais, su kitom užsienio šalim arba didelis bendravimas per nuotolį, tai yra internetu, per socialinius tinklus, per įvairias programas. Tokiu būdu jūs turėsite puikią galimybę užsidirbti būtent, jeigu kažkaip tai sumastysite, kokiu būdu galima įdiegti į savo tą finansinę situaciją ir į darbo rutiną užsienio partnerių, žmonės gyvenančius užsienyje, socialinius tinklus ir internetą ir būtent darbą per nuotolį. Kadangi ši korta jums iškrito pinigams, taip, tai reiškia, jūsų finansinė situacija kažkaip bus susijusi būtent su šiais dalykais. Galbūt jūs gyvensite kitoje šalyje, taip, ir kitoje šalyje jums ateis tie pagrindiniai finansai. O galbūt jūs turite šeimos narių, taip, kitoje šalyje ir būtent dalis finansų ateis iš jų. O galbūt jūs susikursite savo kažkokį tai verslą internete, taip, individualią veiklą. Tai irgi yra puikia galimybė pasikelti savo finansus. Ir kaip matote, jums iškrito būtent užsienio korta susijusi su jūsų
kardų dešimtimis, taip, tomis pabaigomis, naujais gyvenimo etapais, tom transformacijom, kurios vyks pas jūs būtent su šeimos nariais ir artimaisiais, taip. Tai vad ne šiaip sau jums krito tokios pabaigos kortos. Na ir jūsų karjeros galimybėms ir savirealizacijos galimybėms jums iškrito taurių ketvertas, pauzės korta, stagnacijos. Toks jausmas, kad nelabai jūs turėsite noro per daug užsiimti savirealizaciją ar karjeros galimybėmis, nes pas jūs ir tai visų metų laikotarpyje bus kažkokie tais nauji gyvenimo etapai ir jūs susifokusuosite į juos, bet kad jūs labai norėtumėte kažkokios tai kitokios karjeros ar labai palipėti laiptais aukštyn, tai toks jausmas nebus pas jūs tokio noro, nes vėlgi matome, kad mergina ilsisi, taip, mes tą patį matėme ir čia, emociniai būsenoj. Ir pagal Saulę pas mus tokia ramybė, kažkoks pozityvumas, taip. Ir čia matome pasiruošimą naujam gyvenimo etapui, kaip mergina jau žiūri į ateitį, kas jos laukia, taip. Tai vat ir vėl iškrenta tokia ramybės korta, kur jums norėsis poilsio. Bet jeigu kažkam bus tas troškimas kažkaip tai save realizuoti ir ieškoti karjeros galimybių, tai šita korta visada sako, kad galimybė tai yra, bet mergina jos nemato. Tai reiškia, būkite atidesni ir išnaudokite kiekvieną šansą, kuris pas jūs atkeliauja, taip. Jeigu jūs tikrai norite kilti karjeros laiptais ar kažkaip save realizuoti, tai jūs turite šiek tiek pabusti ir pradėti analizuoti detaliau savo aplinką. Galbūt kažkas pames jums kažkokią tai idėją. Galbūt netyčiom susitiksite žmogų, kuris būtent virs sukūryje būtent tos profesijos, kuri jums yra aktuali, taip. Kažkokios tai pažintis, netyčiom pamatysite kažkokį tai darbo skelbimą. Na, nepražiopsokite to šanso, nes tas šansas yra, bet mergina šiuo metu jo nemato. Tai jeigu norite atsipūsti po kažkokių tai užbaigtų gyvenimo etapų, tai viskas gerai, bet jeigu vis dėlto giliai širdyje kažkur tais yra tas troškimas realizacijos ir karjeros, tai atidžiau analizuokite savo aplinką, nepražiopsokite tos galimybės. Ir aišku, šioje taro kaladėje ši mergina parodyta tokia rami, mieganti, taip atsipalaidavusi, bet jeigu žiūrėtume tradicinę taro kaladę, tai mes ten pamatytume, gana tokį įsižeidusi, užpykusi vaikinuką, kuris yra nepatenkintas, kaip reikalai keliauja, taip jisai galbūt norėtų kažko tais daugiau arba lygina save su vyresniais ir visiškai nevertina to, ką turi, jisai nori daugiau ir daugiau, taip. Bet tiesiog ateina tokia stagnacija, bet jisai antiek susifokusavęs į tą negatyvą, į tą aukos vaidmenį, kad jisai nepamato pas jį atėjusios naujos galimybės. Tai jeigu jūs jausite 25 metais galbūt pykti ant savo darbdavių, kaip jie taip su manimi elgiasi, kodėl jie manęs taip nevertina, nepakankamai vertina, taip, tai tas mąstymas jums niekaip nepadės. Jums yra labai svarbu pamiršti visą tai ir pamastyti, ką jūs galite padaryti, kad atsivertų naujos karjeros galimybės. Jeigu nematote jokių galimybių esamoje darbovietėje, tai galbūt atėjo laikas paieškoti kažkokių tais mokymo programų, kažkokių tais trumpų, ilgų, nesvarbu, priklauso nuo jūsų gyvenimo situacijos, taip. Bet pasinaudokite šansų būtinai. Vietoj to, kad pykti ant kitų, kodėl jie jums kažko neduoda, pamastykite, ką jūs dar galite padaryti, kad atsivertų naujos karjeros galimybės. Bet kaip ir sakiau, pas jūs pagal iliustracijas, nors ir iš skirtingų kaladžių traukiamos kortos, bet visada reikia pasižiūrėti ir būtent tas iliustracijas, taip, kokia energetika, kaip jos nupieštos. Ir pas jūs labai daug yra tokios ramybės, kad jūs jaučiatės, kad jūs esate reikiamame gyvenimo etape, kad jūs einate teisingų kelių, jums nekyla kažkokių tais abejonių, jūs mentaliai pasiruošę naujam gyvenimo etapui. Na ir patarimas iš visatos, jums iškrito puikiai korta, jums iškrito lazdų aštuonetas
Ir čia parašyta, kad tiesiog jums reikia eiti, daryti. Tai yra, nesėdėti vietoje. Lazdų aštuontas yra labai ugninga korta, labai greita, gali būti kažkas netikėto, tai yra kelionių korta. Didžiulės paklausos korta, jūs galite būti pastebėti, pas jūs netikėtai kažkokios tai labai puikios žinios gali ateiti, arba netikėtai kažkoksai tai padidėjęs populiarumas, žinomumas, pas jūs daugiau klientų gali ateiti ir užsakyti jūsų prekes, paslaugas. Kelionės, daug kelionių, daug judėjimo, daug aktyvumo, žodžiu, 25 metais jums labai svarbu judėti. Jeigu turite kažkokių tai idėjų būtent susijusių su užsieniu, taip, kelionėmis, būtinai tai įgyvendinkite, nes dar viena korta, kuri parodo jums, kad tai reikia padaryti, taip, ir tokiu būdu pas jūs atsivers naujas gyvenimo etapas, taip, naujos pradžios, naujos pažintys, naujos patirtis. Tai labai svarbu, pabaigus tuos projektus, taip, rasti kažkokią tais galimybę, ką jūs galite daryti toliau, kur link jūs norite judėti, taip, ir ne tik svajoti, bet imtis veiksmų, nes lazdos pas mus yra atsakingos už fizinius veiksmus, ne už idėjas, ne už jausmus, ne už planus, bet už realius veiksmus, už savo svajonių įgyvendinimą kuo greičiau. Na ir praktika, kurią jūs turite užsiimti, kuri pakels vibracijas į aukštesnį lygį. Pakeisk vieną dalyką šiandien, pradėk nuo mažų žingsnelių. Tai būtent pas jūs visos kortos apie naujas pradžias, apie judėjimą į priekį, apie rizikavimą, apie bandymus, taip. Nebijokite išeiti iš savo komforto zonos, pabandykite kažką naujo ir jūs pamatysite, kaip atsivers naujos galimybės jūsų gyvenime, kaip jūs sutiksite jums kažkuo tais naudingus, svarbius žmonės, taip, kaip atsiras aukštesnių finansų galimybė. Būtinai rizikuokite ir susigalvokite, ką jūs galite daryti, kur link judėti, taip. Dabar kalbant apie jūsų mėnesius nuo sausio iki gruodžio, tai jums iškrito labai daug damų ir karalių. Tai yra kortos, kurios rodo žmonės mūsų gyvenime. Taip, mes čia matome 1, 2, 3, 4, 5. Netgi 5 kartus iškrito svarbus asmenys, taip. Aš aišku ištraukiau papildomą kortą, nes man įdomiau buvo sužinoti, sakykime, kas vyks tais mėnesiais, kokie įvykiai bus susijęs su tais žmonėmis, taip. Bet kortos norėjo jums užakcentuoti ne tiek, kiek įvykius, o tiek, kiek žmonės. Būtent žmonės, su kuriais kažkas tai svarbaus vyks, pagrindiniai įvykiai tais mėnesiais. Tai nors jūs esate oro ženklas, taip, labai komunikabilus ženklas, nebijote pakalbėti, taip, ir su nepažįstamais žmonėmis, ir greitai užmezgate ryšius su žmonėmis bet kokio amžiaus. Nesvarbu kokia lytis, kokiomis aplinkybėmis susipažinote, jūs esate labai komunikabilus ir metai pas jūs bus irgi susiję su žmonėmis jūsų gyvenime, su bendravimu. Mes čia matėme būtent kažkokias tai pabaigas, transformacijas jūsų santykiuose su šeimos nariais, su bendraminčiais. Ir iškart 25-aisiais atplaukia į jūsų mėnesius žmonių energetika, taip, daug žmonių. Tai tikrai netruks tiek naujų ryšių, tiek esamų ryšių, bet vis tiek jūsų metų energetika tokia, sakyčiau, labai rami, žinant, kad pas jūs kardų 10 kažkokios tai pabaigos turi būti, taip, kažkokie nauji gyvenimo etapai, bet kaip ir sakiau, greičiausiai jūs jau ilgą laiką galbūt ruošiatės tiem naujiem etapam ar užbaigimam kažkokių tais dalykų, taip, kad pas jūs nesijaučia tokio didžiulio streso, taip, o kas toliau, šokas kažkoksai, tai ne, kažkaip jūs labai ramiai viską priimsite. Ir net būtent jūsų sausio mėnuo prasideda su didžiuoju arkanu imperatorienė. Imperatorienė yra pas mus labai moteriška moteris, ta moteris, kuri rūpinasi artimaisiais, namais, daug laiko praleidžia gamtoje, ramybė visiška tokia, rūpestis ir taipogi tai yra, kaip matome, nėštumo korta, taip, nes moteris neščia.
Tai vėlgi galite galbūt sužinoti apie nėštumą arba galite turėti gimdymą sausio mėnesį, taip priklausomai nuo jūsų situacijos, kadangi net ir asmeniniam santykiam pas jūs iškrito saulė, tai reiškia kažkoks džiaugsmas ir taipogi va korta, kai sakiau, kuri reprezentuoja vaikelius, taip. Ir mes iškart pradedame sausio mėnesį su būtent tokia motinystės korta. Tai kažkam tais pagrindinis įvykis bus susijęs su šeimos pagausėjimu. Jeigu esate moteris, greičiausiai sausio mėnesis pas jūs bus toksai ramesnis, jūs galbūt daugiau dėmesio skirsite rūpinimuisi savo artimaisiais arba praleidimui gamtoje arba apskritai kokios nors atostogos ramybė, nes imperatorienė yra labai rami moteris, na ta energetika tokia rami, taip. Jeigu esate vyras, šalia savęs galite turėti tokią imperatorienę, kuri labai jumis rūpinsis sausio mėnesį, daug laiko jums skirs, arba paguos labai svarbiais momentais, taip. Imperatorienė taip pat reprezentuoja būtent mamas, motinystę ir moteriškumą, tai moterim taipogi gali būti, kad galbūt daugiau dėmesio skirsite savo moteriškumui, taip, ar tai grožio procedūrom, ar tai kažkokiam tai praktikom, moteriškiam šokiam, bet kam, kas galėtų būtent sustiprinti jūsų tą moterišką energetiką. Toliau vasario mėnesį pas jūs jau kažkokie tais gyvenimo klystkeliai atkeliauja, kažkoksai tai pasimetimas, dvejonė, analizė, mes čia turime kardų dvejetą. Tai arba jūs bijote, arba jūs analizuojate, nežinote, kuria linkme eiti. Tai yra, gali būti kažkokia tai situacija vasario mėnesį, kai jūs mąstysite, kuriuo keliu eiti, taip. Na, pavyzdžiui, gavote 2 darbo pasiūlymus ir jūs nežinote, kurį priimti. Arba nežinote, kokias studijas rinktis. Arba rašote kažkokį baigiamąjį projektą, nežinote, kokią temą imti, kurią vystyti. Gali būti tiek labai kažkokie svarbus gyvenimo įvykiai, tarp kurių jūs rinksitės, tiek nelabai svarbus elementarus, tiesiog kažkokie susiję su jūsų darbu ar su šeima. Arba gali būti baimė. Būtent mergina užsirišusi akis, jinai kaip ir bijo žengti žingsnį į priekį. Galbūt jūs sužinojote sausio mėnesį, kad esate nėščia ir vasario mėnesį pas jūs atkeliavo toks baimės jausmas, ką reikės daryti toliau, kurį variantą pasirinkti, taip, viskas, kas susiję, pavyzdžiui, su vaikelio auginimu, finansais, kažkokiais tai ateities kūrimo planais. Bet galiausiai jums reikės pasirinkti kažką, taip, ir jeigu bijote, tai tikrai nebijokite, nes kaip ir sakiau, jums šiais metais tokios kortos krenta, kad jūs turite daryti, tai per daug nepasilikite savo galvoje. Toliau, kovo mėnesį pas jūs iškrito taurių karalius. Taurių karalius tai jau toks subrendęs vyrukas, kažkur nuo 35 metų, gali būti vandens ženklo, bet nebūtinai skorpionas, žuvis, vėžys. Tai gali būti tiek jūsų tėtis, senelis, brolis, kaimynas, mylimas žmogus, kolega, visiškai nesvarbu, bet jisai turėtų būti būtent vyrukas. Jo profesija gali būti susijusi su emocijomis, tai yra žmogus, kuris skiria daug laiko jūsų emocijoms, jausmams ir tai, kas vyksta jūsų galvoje. Tai reiškia psichologas, psichiatras, kažkoksai tai jautresnis gydytojas, kunigas, tarologas, astrologas, visiškai nesvarbu, bet būtent jums daviau šiek tiek pavyzdžių, taip, kokios tai yra profesijos. Ir aišku, patikslinimui ištraukiau dar vieną kortą, koks svarbus įvykis bus susijęs kovo mėnesį su juo. Ir jums iškrito šventiko korta. Na, šventikas vėlgi viskas, kas susiję su tradicijomis, su bažnyčia, religija, išmintimi ir būtent tuo išminties skleidimu. Tai vėlgi gali būti, kad tai bus jūsų mokytojas. Taip, kažką tais naujo mokotės, ar tai studijuojate ir tai bus, pavyzdžiui, jūsų tas dėstytojas mokytojas. Ir jūs daug laiko su juo praleisite kovo mėnesį. Na, tai reiškia, kad tai bus pagrindinis įvykis, nieko svarbiau už tai pas jūs tą mėnesį neįvyks, taip? Tai gali būti, kad jūs semsitės išminties žinių būtent iš jo, kadangi tai yra tokio mokymosi korta. O galbūt tai yra jūsų antra pusė ir jūs tuoksitės, nes šventikas vėlgi viskas, kas susiję
su reikalais, kurie vyksta bažnyčioje, taip, vestuvės, krikštynos, pirma komunija. Ir vat jūs kartu nukeliausite pas kunigą, taip, ir planuosite savo vestuves. Arba tiesiog turėsite kažkokią tai šventę kovo mėnesį ir šventės metu sutiksite kažkokį tais dėdę, taip, kuris labai tradicinių pažiūrų ir daug jūs kažką tai svarbaus pakalbėsite apie tradicijas, apie religiją ar šiaip kažkokius tai, gyvenimiškus įvykius, jo patirtį ir išmintį, taip. Toliau balandžio mėnesį nuo jūsų neatstoja vyrukai ir atkeliauja kitas vyrukas, tai yra lazdų karalius. Vėlgi turėtų būti subrendęs, kadangi karaliai jau būna subrendę vyrukai kažkur nuo 35 metų, šis jau turėtų būti ugnies ženklo, bet vėlgi nebūtinai. Gali būti liūtas, avinas, šaulys. Arba tiesiog tokios profesijos atstovas. Lazdos pas mus reprezentuoja profesijos, kurios susijusios su fiziniu judėjimu, fiziniais veiksmais. Tai pavyzdžiui, jeigu tas taurių vyrukas pas mus galėjo dirbti su jūsų jausmais, taip, taipogi gali būti labai kūrybingas šitas vyrukas kovo mėnesį. Dailininkas, dainininkas, visi kūrybos žmonės, taip, tai su juo gali būti susiję kažkokie ir kūrybiniai projektai ir kad būtent jūs iš jo ir mokysitės kažkokių tai kūrybinių triukų, dalykų, taip. Toliau šitas karalius pas mus jau yra susijęs su fiziniais veiksmais, ką tai reiškia. Mechanikas, pavyzdžiui, virtuvės šefas, sporto treneris. Gali būti, kad jūs pasikreipsite į kažkokios tokios fizinės specialybės žmogų, jums reikės jo konsultacijos, taip. Bet taipogi, jeigu ne pagal profesiją, tai elementariai gali būti vėlgi jūsų kažkoks artimasis ar šiaip kažkoksai tai svarbus vyras tą mėnesį. Ir kokie įvykiai bus susijęs su juo, jums iškrito vėlgi saulės korta, tą pačią, kurią mes turėjom jūsų asmeniniam santykiam. Tai čia gali būti ir jūsų antroji pusė, būtent ugnies ženklo vyrukas. Ir labai kažkokie tais malonūs įvykiai bus susijęs su juo, ar jisai atneš kažkokią tais pozityvę džiugę žinę, ar jums nuo bendravimo su juo, visiškai nuotaika pakils į kitą lygį ir jūs jausitės labai pozityviai, nes vėlgi, kaip sakiau, saulė, ką reprezentuoja džiaugsmą, vaikus, pozityves mintis, populiarumą, kai kiti jūs pastebi, taip. Kažkas labai malonaus bus susijęs su šiuo vyruku. Tai kovo mėnesį turėsite kažkokius mokymus, arba jūs kažką tais mokysite, taip, arba tradicijas, kažkokius bažnytinius reikalus, religinius reikalus. Balandžio mėnesį iš kito vyruko jau turėsite kažkokią tai pozityvumo pliūpsnį, taip, kažkas labai džiaugsmingo bus susijęs su šiuo vyruku. Tuomet gegužės mėnesį jums iškrenta taurių tūzas, puiki korta, tai yra naujų pradžių arba naujų sėkmingų etapų korta, o taurės pas mus atsakingos būtent už jausmus, emocijas, asmeninius santykius. Tai reiškia, ar kažkokie tais nauji etapai asmeniniuose santykiuose, palypėjimas laipteliu aukštyn, ar tai nauja meilė, nauja pažintis, pasimatymai. Viskas, kas susijęs su santykiais, kūrybingumu, taip pat sėkmingos pradžios kūrybiniuose projektuose, jeigu turit savyje kūrybingumo tą gyslelę. Tai gali būti tiek žinia apie vaikelį vėlgi, tiek gimdymas, tiek sužadėtuvės, tiek vestuvės pas jūs apskritai, viskas, kas susijęs su asmeniniais santykiais, daug pas jūs labai pozityvių, gražių kortų, vis kartojasi ir kartojasi. Taip, tai ne šiaip savo jums asmeniniam santykiam iškrito saulė. Arba tiesiog darysite kažką, nuo ko jūsų emocinė taurė prisipildys iki pat viršaus pozityviom emocijom. Tai žodžiu, gegužės mėnesį turėsite kažkokių labai labai malonių įvykių, bet turėsite malonių įvykių ir balandžio mėnesį, nes jums čia saulė iškrito, taip. Dar pagalvojau, vasario mėnesį tas jūsų pasimetimas, nežinojimas, kur link eiti, tai galbūt būtent jūs konsultacijos ir kreipsitės kovo mėnesį pas taurių vyruką, pas kažkokią mokytoją, pas kažkokį žmogų, kuris turi daugiau informacijos ir jums padės išsklaidyti vasario mėnesio tą nežinomybę, kur link jums eiti, ką daryti toliau. Ir vasarą, birželio mėnesį jūs pradedate su kardų valetu.
Vėlgi, ką reprezentuoja valetas, gali reprezentuoti ir asmenis, bet valetas jau būtų arba vaikai, jūsų vaikai, arba pagyvenę tėvai, seneliai, kuriems reikia priežiūros. Taip, tos amžiaus grupės, kuriems svarbu globa. Kardai pas mus yra oro ženklo žmonės, tai tas vaikelis arba tas pagyvenęs žmogus gali būti oro ženklo. Dvyniai vandenis svarstyklės. Arba gali būti, kad tai būsite jūs ir kokia energetika šios kortos, naujos idėjos, kažkokie nauji žingsneliai susiję su komunikacija, rašytinė, sakytinė, dokumentais, aplikavimu kažkur tais, kūryba. Viskas, kas susijęs su komunikacija, tai pavyzdžiui, galbūt daug skaitysite, galbūt intensyviai studijuosite, galbūt turėsite kažkokius tai svarbius testukus, galbūt šaus labai įdomios idėjos, kurias jūs būtinai norėsite įgyvendinti, arba daug laiko skirsite būtent mąstymui, kaip jūs galite tas savo idėjas įgyvendinti. Galbūt rašysite knygą, galbūt kursite kažkokią tai poeziją. Galbūt jūs savo mintimis dalinate socialiniuose tinkluose, taip, ir daug laiko skirsite šitai kūrybai. Galbūt aplikuosite į darbo poziciją kažkokią tais. Galbūt rinksitės į kokį universitetą stoti. Galbūt kažkas susijęs su dokumentais. Pavyzdžiui, eisite fotografuotis, nes reikia atsinaujinti pasą. Visokie tokie dalykai, kas susiję su rašytinė, sakytinė komunikacija, popieriais, sutartimis, dokumentais, mokymusi. Tai tokia pas jūs energetika birželio mėnesį. Bet tai yra puikia korta, tai yra augimo korta, taip, nesvarbu, ar tai jūs tvarkote savo dokumentus, ar tai jūs analizuojate, kaip tą padaryti, ar tai jūs bandote kurti kažkokias idėjas ir jas įgyvendinti, taip, bet kokiu atveju tai yra puikia korta. Arba tai gali būti, kaip ir sakiau, pas jūs pirmąją metų pusę gali vis tęstis vaikelio tema, taip, ir birželio mėnesis pas jūs pilnai gali būti sufokusuotas būtent į jūsų vaiką, nesvarbu, ar jisai naujagimis, ar jisai vyresnis, galbūt spręsite savo vaiko kažkokius klausimus, taip, arba prižiūrėsite savo pagyvenusi tėtį, mamą, senelį, senelę, arba spręsite savo pagyvenusių tėvų, senelių reikalus kažkokius tai svarbius. Tuomet Liepos mėnesiui jums iškrito taurių dama. Ir kai ištraukiau kortą patikslinimui, kas bus susiję, koks įvykis bus susijęs su šia taurių dama, jums neiškrito įvykis, bet iškrito dar vienas karalius, tik šį kartą jau monetų karalius. Taip, tai mes ten turėjome taurių karalių, lazdų karalių ir dabar dar monetų karalių. Taip, tai pas jūs ir daug vyrukų bus svarbių būtent 25 metais. Ar tai jūsų šeimos nariai, ar kolegos, ar simpatijos. Bet labai daug vyrukų irgi bus. Tai netraukiau jau trečios kortos, tai reiškia, svarbiausias dalykas, ką norėjo kortos jums pabrėžti apie jūsų Liepos mėnesį, kad kažkas svarbaus vyks būtent susijusio su šiais dviem žmonėmis. Tai gali būti ir tokių profesijų atstovai, to jau aš jas pristatysiu. Tai gali būti jūsų mama, tėtis, kad pagrindinis įvykis bus susijęs su jūsų mama ir tėčiu. Arba, vėlgi mes turime čia vyrą moterį, tai galbūt tai bus kažkokie svarbus įvykiai jūsų asmeniniuose santykiuose ir tai būsite jūs ir jūsų vyrukas. Bet pagrindinis įvykis bus susijęs su šiais dviem žmonėmis, taip. Arba jūs būsite vienas iš šių žmonių, arba jūs kažkaip būsite įtraukti į bendravimą su šiais dviemis žmonėmis. Tai taurių dama. Taurių dama, vėlgi taurės, kaip ir taurių karalių, mes čia turėjome emocinių ir kūrybinių profesijų atstovę. Tai galite pasikreipti į tokią moterį, vėlgi konsultacijos, pagalbos, nesvarbu, psichologė, psichiatrė, tarologė, astrologė, gydytoja, menininkė, arba moteris, kuri sėdi namuose, yra labai šeiminiška, daug laiko skiria būtent to šeimos židinio palaikymui. Ir vėlgi tai gali būti tiek jūsų mama, tiek jūsų sesė, tiek jūsų senelė, tiek jūsų moteris, jeigu esate vyrukas. Ir šalia jos, kaip ir sakiau, iškrito monetų karalius.
Tarp kitko, nepasakiau dar, kad taurės vandens stichija, tai ši moteris gali būti skorpionas, vėžys arba žuvis. Na, o šis vyrukas žemės ženklo, tai gali būti jautis, ožiaragis arba mergelė. Vėlgi, kaip sakiau, gali būti tiesiog, tiek jūsų tėtis, tiek jūsų mylimasis, tiek brolis, tiek kaimynas, gali būti ir jūsų vadovas, kadangi šis vyrukas, pavyzdžiui, jeigu kažkokios tokios profesijos atstovas, tai jo profesija turi būti susijusi su pinigais, finansais. Tai gali būti, kad tą patį mėnesį eisite tiek, pavyzdžiui, pas tarologę, tiek tuo pačiu jums reikės dar tvarkyti savo verslo apskaitos reikalus, audito reikalus. Galbūt nueisite pas kažkokį bankininką, pas finansų analitiką, bet taipogi tai gali būti ir jūsų vadovas darbe, kadangi šitas vyrukas dažniausiai gali atvaizduoti vadovus. Jeigu esate moteris, galbūt jūs gausite kažkokių tais dovanų ar finansinę paramą būtent iš šio vyruko, kadangi matome jisai yra susijęs su finansais, o jūs esate susijusi su emocijom, taip. Bet kaip ir sakiau, tai galbūt jūsų draugų pora, galbūt jų vestuvės vyksta ir jūs juose dalyvausite. Galbūt kažkas vyksta svarbaus pas jūsų vieną iš tėvų, taip antra pusė atsiranda ir jūs pažindinsite su ta antraja pusė. Bet kažkom labai svarbi bus ši žmonių pora Liepos mėnesį. Tuomet rugpjūčio mėnesiui pas jūs puikiai korta, monetų devynetas, aukšti finansai, moteriškumas, grožis, moterims puikiai korta, galite jausti finansinį stabilumą po kojom, kad pinigų užtenka ir gal yra netoks kaip ir perviršis. Jūs jaučiatės, kad jūs galite skirti daugiau, pavyzdžiui, pinigų tą mėnesį rūpinimuisi savimi, galbūt kažkokias tai grožio procedūras turėsite, bet jausite tokią vidinę ramybę, kad jūs turite pagrindą po kojom, jūs pasitikėsite savimi, taipogi tai gali būti ir, kad puikius finansus atneš, pavyzdžiui, jūsų asmeninis verslas, jūsų individuali veikla, kadangi būtent ši korta rodo žmonės, kurie dirba savo, o galbūt būtent tie finansai, kuriuos gausite Liepos mėnesį, taip, tai jų užteks ir rugpjūčių ir jūs jausite tokią ramybę, stabilumą, kad jums viskas puiku. Vėlgi, tokia ramybės korta, pasitenkinimo yra tas rezultatas, galbūt kažkoksai tais puikus finansinis projektas pas jūs susibaigs tokiom aukštom pajamom. Ir prasidėjus rudeniui, rugsėjais pas jūs kažkoksai tai pilnas nerimo, daug mąstymo galvoje. Čia turėjome monetų devynetą, čia vėlgi iškrito devynetas, bet jau kardų devynetas. Kardai pas mus susijęs su mūsų mintimis, viskuo, kas vyksta mūsų galvoje. Ir matome, kad moteris per daug galvoja. Aš jums norėčiau dar vieną kortą ištraukti rugsėjo mėnesiui. Su kuo bus susijęs jūsų tas kardų devynetas rugsėjo mėnesį? Su kuo bus susijęs kardų devynetas dvyniams? Su bokštu, didysis arkanas, kažkokie tais netikėtumai kaip iš giedro dangaus. Tai gali būti tiek labai stiprus pokyčiai gyvenime, tiek nestiprus, bet tiesiog netikėti, taip. Vieniems žmonėms buvo, kad pagal šią kortą dideli pokyčiai asmeniniuose santykiuose, o kitam žmogui tiesiog netikėtai atėjo mylimasis anksčiau iš darbo, prasipjovęs pirštą, taip, vėlgi netikėta žinia, bet, tas pirštas po 2 dienų užgyja ir viskas gerai, taip. Tik esmė, kad ta netikėta žinia privers jūs labai nerimauti, per daug užsibūti savo galvoje, mąstyti, kas bus toliau, kaip tai sutvarkyti, ar tiesiog jaudinsitės dėl savęs ar dėl savo mylimųjų, nes šita žinia, tiesiog jūs pasieks, bet su kuo jinai bus susijusi, tai ne visada aišku. Kažkam tai įsipildys asmeniškai, o kažkam tai tiesiog bus susijęs su jūsų artimaisiais ar kitais svarbiais žmonėmis. Tiesiog pasiruoškite, kad galite sulaukti netikėtos žinios rugsėjo mėnesį, ir išlikite ramūs, taip. Pasistengkite savo galvoje per daug apie tai nemąstyti. Arba jūs sprendžiate tą situaciją, arba pasistengėte apie ją
per daug nemąstyti, neanalizuoti ir negadinti savo nuotaikos. Apskritai kardų devynetas yra susijęs su nakties energetika, kai pavyzdžiui žmogus turi migreną ar pavyzdžiui netikėtai surakina nugarą. Ar darbas yra naktinis, taip viskas, kas susijęs su naktimi, arba tiesiog atsigula vakare, kai jau visi darbai dienos pasibaigia ir negali niekaip užmigti, nes vis galvoje mąsto, kaip bus toliau, ką daryti, kaip aš atsidūriau šitoje situacijoje. Net kažkoks netikėtumas pas jūs gali ateiti rugsėjo mėnesį, kurio jūs neplanavote. Gali būti net apskritai, kad pasikeis planai to mėnesio, taip, pavyzdžiui, jūs planavote, kad jūs darysite taip ir taip, bet netikėtai planai pasikeičia, pasikoreguoja, taip. Tai kaip visada sako, jeigu galite pakeisti situaciją, tai keiskite, o jeigu situacijos pakeisti neįmanoma, tai priimkite ją tokia, kokia yra, taip, susitaikykite. Ir galbūt bandykite kažkaip tais fokusuoti savo dėmesį į kitas gyvenimo sritis, tiesiog, kad nebūti toj nerimo energetikoje pastoviai, nes tas stresas mūsų sveikatai tikrai nepadeda. Bet jau spalio mėnesį jums iškrenta didysis arkanas stiprybė, jėga. Ir dabar matau, kad visas metų galas pas jūs gaunasi su didžiaisiais arkanais. Bokštas didysis arkanas, jėga didysis arkanas, atsiskyrėlis didysis arkanas ir vežimas didysis arkanas. Tai kažkas labai svarbaus gali pas jūs vykti ir būtent čia gali net tęstis tas pats įvykis ir jisai prasidės nuo rugsėjo mėnesio. Bet puiku, kad spalio mėnesį jums būtent iškrito ta jėgos korta, tai reiškia greičiausiai jūs susitvarkysite su šita problema, taip netikėtumu, kuris ateis rugsėjo mėnesį ir apie kurį jūs tiek galvosite, tai spalio mėnesį jūs su juo susitvarkysite ir jūs jausite stipresni nei bet kada, taip. Nes visgi jėgos korta rodo, kad žmogus bijo, bet jisai eina į priekį ir nesvarbu, kad jisai turi baimių, jisai peržengia savo baimės. Gali būti, kad jūs būsite labiau pastebėti, nes tai yra liūto korta, o liūtas valdomas saulės, taip, tai yra būtent tas zodiako ženklas, kuris turi stiprią charizmą, kuris yra pastebimas, tiesiog įeina pro duris, taip, ir visų žvilgsniai atsisuka į jūs. Na ir vis dėlto tai yra užsispyręs žmogus, eina savo tikslų link, jį kažkas gali parklupdyti, bet jisai labai greit atsistoja, nenori pasilikti aukos pozicijoje ir eina į priekį. Ir jūsų jėga gali būti tame jūsų šarme, kad jums nereikės agresyviai kažkam tais kažką įrodinėti, tiesiog jūs nusišypsosite ir žmonės jau bus jūsų pusėje, taip? Arba tiesiog jūs jausite stiprią vidinę jėgą spalio mėnesį ir ta jėga gali ateiti po tų netikėtų rugsėjo įvykių, bet gali būti ir nesusijęs įvykis. Ir toliau lapkričio mėnesiui jums iškrito dar viena žmogaus korta, dar viena moteris, jums iškrito kardų dama. Vėlgi subrendusi moteris nuo 35 metų amžiaus maždaug, irgi gali būti tiek jūsų šeimos narė, tiek draugė, arba tokios profesijos atstovė, kuri dirba su metalu arba su komunikacija ir visom profesijom, kurios susijusios su kalba. Tai reiškia teisininkė, galbūt kažkoks tai dokumentų tikrinimas, analizavimas, vertėja, taip, kalbos skirtingos, vyksta vertimo procesas. Taipogi gydytoja, kadangi darbas su metalu, taip. Ir koks įvykis bus susijęs su ja, jums iškrito atsiskyrėlio korta. Tai yra korta, kuri rodo kažkokią tais gilią analizę. Na, pavyzdžiui, einam pas gydytoją atlikti kraujo tyrimus, taip vyksta analizė ir plus šita moteris tikrai gali būti gydytoja, taip dirba su metalu. Arba kažkokia tais gili dokumento analizė gali būti, taip jūs ateisite su savo dokumentais, su savo sutartimis kažkokiamis ir paprašysite, kad ta dama išanalizuotų visą tai. Arba išverstų iš vienos kalbos į kitą, arba sutvarkytų jūsų dokumentus, nes jūs norite kažkur tais aplikuoti, arba dėl kažkokių tais, pavyzdžiui, leidimų gyventi užsienyje, dokumentų keitimų, viskas, kas susijęs su tokiais dalykais. Bet jūs turėsite žmogų, kuris jums padės visose šiuose dalykuose.
Na ir taipogi atsiskyrėlis yra žmogus, kuris atsiskiria tam tikram laikui. Kokiu būdu? Darbas nuotoliu, praleidžia keletą savaičių sanatorijoje, ligoninėje. Arba, pavyzdžiui, išvyksta atostogauti į kitą šalį, kur neveikia gerai internetas, kur atsiriboja nuo socialinių tinklų, galbūt į kažkokią tai salą. Tai vat visą šitą rodo atsiskyrėlis. Tai galbūt kažkam tai bus kelionė su šia moterimi, kažkam tai bus gili analizė su šia moterimi. Taip jūs gausite pagalbą iš šios moters. Na ir gruodžio mėnesį pas jūs vežimo korta. Vėlgi tokio stipraus fokuso, užsidegimo, ryžto korta tiek spalio mėnesį, tiek gruodžio mėnesį. Tai toks jausmas, kad ta moteris jums lapkričio mėnesį stipriai padės ir jūs toliau galėsite gruodžio mėnesį keliauti savo tikslų link. Kaip ir sakiau, vežimas yra didysis arkanas taipogi. Šis arkanas gali reprezentuoti keliones, galbūt keliausite pas savo šeimą, susimatyti su šeima. O galbūt, pavyzdžiui, tiek lapkričio mėnesį, tiek gruodžio mėnesį jūs išvyksite kažkur atostogauti ir būtent keliausite, tyrinėsite. Bet vadžios yra jūsų rankose, taip, jūs galite nuspręsti, kuria kryptimi eiti, kada eiti. Na tai reiškia, jūs valdote situaciją ir padarykite taip, kad ta situacija išsispręstų ar išsivystytų kuo puikiausiai, taip su jums puikiausiu rezultatu. Tai reiškia, nelaukiam, kol kiti kažką gruodžio mėnesį padarys, patys imamės veiksmų. Vežimas taipogi kelionės, bet dažniausiai jos būna susijusios su žeme. Tai yra viskas, tai yra visos transporto priemonės ant žemės. Galbūt kažkokie reikalai bus susijęs su jūsų transporto priemonė. Nesvarbu, ar tai motociklas, ar tai automobilis, pavyzdžiui, daug dėmesio skirsite tvarkyti savo automobilį. Galbūt, pavyzdžiui, techninę apžiūrą eisite. Arba daug laiko praleisite savo transporto priemonėje. Tai bus mėnuo, kai jūs turėsite keliauti iš vieno taško A į kitą tašką B, į C, į D ir taip daug keliauti. Arba ėjimas labai ryžtingai savo tikslų link, jūs galite pajausti vėlgi tokį patį užsidegimą, užsispyrimą, kokį jūs jautėte spalio mėnesį, tai tokį užsispyrimą galite pajausti gruodžio mėnesį ir pamatysite, kad pas jūs daugiau energijos, jūs galite daugiau reikalų padaryti per trumpesnį laiką, jums kažkaip jie džiaugsmingiau darosi, taip. Na, toks užsidegimas pas jūs ateina. Ir tas užsidegimas, kaip ir sakiau, gali būti susijęs būtent su tais lapkričio mėnesio dalykais. Galbūt lapkričio mėnesį jūs susitvarkėt savo vizų reikalus kažkokius, tai taip. Ar kitus dokumentus ir jau gruodžio mėnesį jūs ramiausiai galite kažkur tais keliauti. Arba susitvarkėte, pavyzdžiui, savo verslo, darbo reikalus ir vėlgi gruodžio mėnesį galite jau toliau judėti savo tikslų link. Tai kokie įdomus pas jūs metai, taip, tai reiškia didelis dėmesys asmeniniams santykiams. Stiprus pokyčiai jūsų bendraminčių rate, artimųjų rate, kažkas su kažkuo nutrauksite bendravimą, bet turėsite daug naujų pažinčių. Jūsų finansai priklausys nuo reikalų susijusių su užsieniu arba internetu. Taip pat mes čia matome kelionių kortas, judėjimo kortas, taip. Bandykite, ženkite tą žingsnį, rizikuokite. Bet taipogi ir daug tokios ramios energetikos, kur jūs visiškai priimate tai, kas vyksta pas jūs gyvenime, stengiatės mėgautis kiekviena minute, taip. Jums pavyks tiek išbūti labai tokioj ramioj energetikoj, na ir priimti tą ramų mėnesį savo gyvenime, bet jūs labai gerai ir tvarkysite su kažkokiais tais netikėtumais ir galėsite tiesiog save pajungti į tokį karingą, ryžtingą režimą ir irgi susidoroti su savo kažkokiomis tai užduotimis. Jums pavyks išlaikyti tą
balansą. Na ir dvyniai apskritai yra tas dvilypumo ženklas, taip, tai vat jūs ir pajungsite, kiek matau, tą savo dvilypumą 25 metais. Jums pavyks vieną mėnesį būti vienoje energetikoje, kitą mėnesį absoliučiai priešingoje ir abu variantus jūs pilnai priimsite ir pasistengsite gauti kuo puikiausią rezultatą toje situacijoje. Labai gražus jūsų metai nusimato ir pilni pokyčių. Kviečiu sugrįžti į šią prognozę praėjus jau keliems 25 metų mėnesiams, taip, paanalizuoti prognozę iš naujo. Dažniausiai būna, kad mes tikimės vienų gyvenimo įvykių, bet kai ateina tie metai, mes suprantame, kad tos kortos įsipildė mums visai netikėtai, ne taip, kaip tikėjomės. Tai kviečiu sugrįžti kažkur po pusės metų, pasižiūrėti šią prognozę vėl ir labai lauksiu jūsų atsiliepimų, komentarų, kas vis dėlto ten pas jūs vyko, kokie pokyčiai, kokie netikėtumai pas jūs rugsėjo mėnesį įvyko, taip. O galbūt jau kažkas dabar galite pasakyti, ką jūs čia suplanavę 25 metams. Tai linkiu jums labai pozityvių metų, linkiu sutikti daug šiltų žmonių, kurie tikrai bus pasiruošę padėti, įkvėpti, nukreipti tinkamą linkme. Ir nepamirškite, kad kiekvieną dieną reikia padaryti kažkokį tais mažą žingsnelį savo naujos ateities link. Tai tokie jūsų 25 metai dvyniai. Susitiksime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.